Sekmadienio rytas prasidėjo nuo stebuklų. Iki Amerikos lapkričio 5 dienos prezidento rinkimų dar kelios dienos, o stebuklai jau prasideda. Vienas ABC filialas per klaidą paskelbęs Pensilvanijos rinkimų rezultatus sukėlė beprotiškų sąmokslo teorijų. Rezultatai pasirodė ekrano apačioje esančioje rodiklėje, kai sekmadienį ABC vietinis filialas WNAP TV transliavo Formulės 1 Meksikos didžiojo prizo lenktynės. Jame buvo nurodyta, kad Kamala laimėjo valstijoje surinkusi 52% balsų, o Trumpas 47% balsų. Dėl to socialinėje žiniasklaidoje iš karto pasigirto teiginių apie rinkimų klastojimą, o vienas asmuo Twitter'yje parašė sukčiaujama. Televizija WNAP TV teigė, kad skaičiai ekrane pasirodė per klaidą ir kad jie buvo atsitiktinai sugeneruoti atliekant testą prieš lapkričio 5 dienos rinkimų naktį. Šiuo metu Trumpas pirmauja valstijoje 0,6 procento punkto pagal realios aiškios politikos apklausų vidurkį. 2020 metais Bidenas Pensilvanijoje laimėjo nedidelę persvarą, aplenkdamas Trumpą 80 tūkstančių balsų arba 1,17 procentų balsų. Demokratai apkaltino Trumpą ir jo sąjungininkus, kad jie, kurstydami abejonės dėl rinkimų teisėtumo, ruošė dirvą galimam pralaimėjimui užginčyti. Jis vaizdavo demokratų sukčiais, paštu siunčiamus balsavimo biuletenius vadino korumpuotais ir ragino šalininkus balsuoti taip gausiai, kad rinkimai taptų per dideli, kad juos būtų galima suklastoti. Reaguodamas į WNAP TV laidą, vienas asmuo X paskyroje rašė: jei po lapkričio 5 dienos pasirodys tie patys grafikai su tais pačiais procentais ir tuo pačiu balsų skaičiumi, tai bus labai įtartina, o žiniasklaida stebisi, kodėl niekas jais nepasitikė. Kitas rašė: ABC sukčiauja demokratų mašinos naudai, jų licenzija turėtų būti atimta. Transliuotojas pareiškime teigė: tie skaičiai neturėjo pasirodyti ekrane, o tai, kad jie pasirodė, buvo WNAP klaida. Ekrane matomi skaičiai buvo atsitiktinai sugeneruoti teksto rezultatai, išsiųsti siekiant padėti naujienų organizacijoms prieš rinkimų naktį įsitikinti, kad jų įranga veikia tinkamai. Pensilvanijos įstatymai neleidžia išimti paštu atsiųstų balsavimo biuletenių iš vokų iki rinkimų dienos 7 valandos ryto ir jokie balsai Pensilvanijoje nebus skaičiuojami iki balsavimo apylinkių uždarimo 20 valandos vakaro. WNAP apgailėstauja dėl klaidos ir atsiprašo už bet kokią painiavą, ėmėmės priemonių užtikrinti, kad tai nepasikartotų. ABC jau buvo užpulta Trumpo ir jo šalininkų dėl tariamo šališkumo per rugsėjo 10 dieną vykusius prezidento debatus. Konservatyvūs komentatoriai teigė, kad moderatoriai nuolat tikrino faktus susijusius su Trumpu, o Harris suteikė laisvą kelią. Taigi, tokia vakarykštė naujiena. Dėkui, kad klausėtės.